Neseniai įvyko iškilminga Kavli premijos teikimo ceremonija Osle. Vienas iš septynių jos laimėtojų – lietuvis profesorius Virginijus Šikšnys, kartu su kolegomis atradęs technologiją, vadinamą genų žirklėmis. Milijono dolerių prizą jiems įteikė jo didenybė karalius Haroldas V. O pirmadienį grįžtančių į darbą gyvybės mokslo centre, profesoriaus jau laukia gausus sveikinančių kolegų būrys. Džiaugiamės šiandien turėdami galimybę būtent taip sutikti ir būtent čia tave sutikti po ypatingos dienos Osle, kai... Ačiū labai, giliai sujaudintas, niekada negalvojau, kad būdamas mokslininku būsiu sutinkamas kaip roko žvaigždė. Taip, man džiugu, kad iš tikro galbūt tas dėmesys daugiau teks ne tik sportininkams, roko žvaigždėms, bet ir mokslininkams ir atkreips dėmesį iš tikro į tą sunkų kasdienį mokslininkų darbą, kurie kiekvieną dieną daro laboratorijose. Vis dėlto profesorius mano, kad svarbiausia yra neužmigti ant laurų ir kryptingai dirbti kiekvieną dieną. Tai mes prieš šitą sistemą pradėjom dirbti nuo 2007 metų. Tai praktiškai straipsnį paskelbėm 2012 metais, tai yra 5 metai darbo, kol mes supratome, kaip ta sistema veikia. Tai iš tikrųjų, mokslai greitai niekas nesidaro. Iššūkiai yra, kaip visada, paprasti ir kasdieniški. Iškia, reikia galvoti, iš kur gauti lėšų, finansuoti tyrimus. Reiškia, kaip surasti gerų žmonių, kurie galėtų tos tyrimus atlikti laboratorijoje ir tai yra mokslininko kasdienybė. Reiškia, prizai ir pripažinimas yra šventė, kurios mes sulaukėme už ilgą ir kantrų darbą. Ten buvo daug Osle visokių renginių ir buvo daug visokių kalbų pasakyta ir viena kalba, vienoje kalboje vienas pranešėjas palygino mokslininko kelią ar mokslo kelią su kelione. Bet su kelione, iš tikrųjų, kaip jūs pasakė, nuo vienos nesėkmės iki kitos nesėkmės, kol ateini į sėkmę. Ir man atrodo, kad tai yra iš tikrųjų labai geras palyginimas. Daug iš mūsų mėgstam keliauti kalnuose, aišku, ir į kalnus mus vilioja visų pirma puikus vaizdai nuo viršūnės, bet iš tikrųjų yra ta dalis, ta kelionės proza, kai reikia iš tikrųjų tą viršūnę pasiekti, reikia nueiti tuos kalnus. Ir tai nėra visada ta malonioji dalis. Atsiranda nuospaudos, akmenų į batus prikrinta, deguonės pradeda stikti, tai iš tikrųjų, kas mokslė reiškia, pinigų būna mažai, bet kažkaip tą viršūnę pasiekė ir tada, reiškia, nuo tos viršūnės atsiveria tie nuostabūs vaizdai ir nuostabūs toliai. Bet tam, kad tą padaryti, reikia ryšto ir aš linkiu to ryšto ir kantrybės visiems. Jums ačiū labai. Iš viso šiemet Kavli prizas įteiktas astrofizikos, neuromokslų ir nanomokslų sričių mokslininkams. Kokie tolesni planai. Grįšiu dabar į savo kabinetą ir reiškia, laukia keli jau Skype pokalbiai su kolegomis užsienyje dėl tolimesnių darbų. Jau šiandien 12 ir 2 valandą, man atrodo, jeigu neklystu, prasidės pilka kasnybė. Vėl, reiškia, eisim nubodžiai. Darysim eksperimentus, kol galų gale galbūt kada nors ką nors atrasim. Po 10 ar 100 metų, aš manau, kad ta technologija jau tikrai bus plačiai taikoma praktikoje, įvairiose srityse, augalų biotechnologijoje, klinikose, medicinoje. Po 100 metų, aš manau, kad jau bus kitos technologijos. Jeigu norit turėti darbą, kurį sunku pavadinti darbu, kuris yra iš tikrųjų daugiau hobis, bet norite dirbti be darbo valandų, 24 valandas per parą, tai tada laukiam jūsų mokslą.